Jis jau gerai, jau bet... Galėjau čia visą kelionę, jokam per savo, jokam per savo. Likauskas kažkaip sakė, sako, nu paskui kaip žmonai sakiau, nu aš, bet sako, tu nematyk, koks gydas gydas buvo, tai aš tai dar nieko. Jo, būdas... Kai išlyko jau nebėra, nes... Pagadai pastatė, prieš trūko.